kurios vienas iš autorių, ar ne? Kodėl būtent dėl komitetų, dėl atstovavimo ir matot, kas dabar kilo, kodėl jūs teikiat tokias pataisas? Na, turbūt reikia apie viską iš eilės. Dėl statuto pataisų, tai manau, kad jos yra demokratiškos ir reiktų jas priimti, nes jeigu kalbam apie tą projektą dėl audito ir antikorupcijos komisijos, tai šiandien statute yra parašyta, kad audito komiteto pirmininkas arba pavaduotojas priklauso opozicijai. Ir žinom, kad vienoj kadencijoje, sakykime, daugumos atstovas Artūras Skardžius buvo pirmininku, kitoj kadencijoje, paskutiniai Ingrida Šimonytė, opozicijos atstovė buvo pirmininkė. Tai mes siūlom tvirčiau mažumos teisės įtvirtinti, pasakyti, kad visą laiką mažumos atstovai vadovauja ir antikorupcijos komisijai, ir audito komitetui. Tai yra žestas mažumos labui. Jeigu kažkas nori tai vietoj mažumos rašyti tik opoziciją, tai gali tokias pataisas teikti iki priėmimo, tai yra diskutuotinas dalykas. Na, čia nėra kažkokios dalybos, yra paskirstytos kvotos, kaip reikalauja statutas, proporcingai frakcijų dydžiui. Tai pirminiam projekte, kurį mes svarstėm, iš tikrųjų audito komiteto pirmininko vieta buvo mišriai grupiai, tai ką jį deleguotų, ką siūlytų, tas būtų ir svarstomas. Ir šiuo atveju buvo vis dėlto išgirsta, kad tai sukėlė didžiausios opozicinės frakcijos nepasitenkinimą, nors jie galėjo tą nepasitenkinimą rodyti diskutuodami seniūnų sueigoj, gal ir būtų buvę padaryti pakeitimai vietoj, bet jie išėjo ne žodžio nesakė protestuodami, bet vis tik mes išgirdome ir sutarėm, kad šiandien tas komitetas posėdžių nedaro, vadovybė neformuojama ir prie kvotų klausimo mes grįžtam kitam seniūnų sueigos posėdį. Pagal pirminį paskirstimą valstiečiam, kaip ir priklauso, buvo numatytos 8 pozicijos komitetų pirmininkų pavaduotojų pareigybėse. Pirmininkų to pozicijai paprastai neskiriama, tai yra ta viena teorinė galimybė pretenduoti audito komiteto pirmininkus, bet kaip minėjau, statutas sako, kad gali būti arba pirmininkas, arba pavaduotojas. Tai jeigu mes pasiūlytumėm, sakykime, pavaduotoją, tai visiškai nieko nepažeistumėm pagal šiandien galiojantį statutą. Etikos ir procedūrų komisija, jos pirmininko pareigybė, ar antikorupcijos komisijos pirmininko pareigybė, neabejotinai bus priklausanti valstiečiams, nes tai yra didžiausia frakcija ir iki šiol tose postų dalybose nelabai jai sekėsi, tai čia akivaizdu, kad niekas nesiginčia dėl tų likusių 2 pozicijų. Kaip dėl nuotolinio Seimo darbo? Reikia ir kodėl? Tai nuotolinis Seimo darbas būtų ne visiškai nuotolinis, o tik dalinai nuotolinis, sudarant galimybę Seimo nariams pasisakyti elektroniniam priemonėm, kad jie galėtų mažiau laiko kartu būti salėje. Na vis dėlto, kai yra bendri nurodymai piliečiams vengti susibūrimų, nedaryti renginių, tai netiesiogiai turi būti suvokiama ir Seime. Kai yra galimybė visiškai neprarandant nieko Seimo darbe kalbėti iš ekrano, kaip sakant, tai balsavimas vis dėlto kol kas liktų tradicinis. Jis galėtų būti sukoncentruotas į siaurą intervalą kiekvieno posėdžio pabaigoje. Kaip tai atrodytų, dieną per kompiuterius visi pasišneka, po to atbėga su spaudinėmi? Na, nemanau, kad visi būtinai per kompiuterius norės šnekėti. Aš manau, kiti vis tiek labiau bus linkę pasinaudoti tradiciniu dalyvavimu posėdį būdu. Bet kurie labiau saugosi ir kurie norės sumažinti čia žmonių skaičių posėdžių salėje, turėtų visas galimybės
per kompiuterį kalbėti, išsakyti savo poziciją, nieko, aš manau, neprarasdami. Posėdžiai vyks, tiesiog kas norės, tas namuose pasijungs, ar ne? Ne, aš manau, kad turėtumėm kalbėti apie pasijungimą iš savo kabinetų. Nes būdamas namuose nespėsi ateiti, jeigu iškyla balsavimo reikmė greitai, tai čia tik tai būtų koncentracijos mažinimas pačioj posėdžių salėje, bet aš manau, Seimo nariai suprastų tą pareigą, kad jeigu yra Seimo darbo diena, jie turi būti čia. Kol kas jokių kvotų nesiūlomi vesti, tai būtų sudėtinga pasakyti, sakykime, frakcijai, kad jūs galite tik pusę žmonių į salę leisti, kas antras sėdėti. Na, aš nežinau, čia tokie dalykai rastųsi nebent, jeigu ta susirgymų situacija blogėtų ir būtų griežtesni apribojimai visiems piliečiams, kažką galbūt tą linkmę reiktų daryti. Kol kas tai būtų tik galimybė tokiu būdu kalbėti Seimo nariam. Ar čia patys politikai sugalvojat tokį modelį ar konsultavote su specialistais? Na, čia nėra kažkas tokio ypatingo, juk mes turėjom atveju, kai kalbėdavo Seimo salėje iš ekranų užsienio svarbūs svečiai ar kiti asmenys, tai čia mes patys sugalvojom ir čia specialistai nedaug ką turi veikti. Ta transliacija yra numatyta, tik tai reikia sugalvoti patogų būdą, kad būtų sąžiningai išspręstas užsiregistravimas replikai ar pasisakymui ar klausimui, kad tas, kuris dalyvauja nuotoliniu būdu, neatsidurtų blogesniai padėti negu tas, kuris yra čia. Na, aš manau, kai mes matom žmogaus veidą dideliam ekrane, galbūt mes čia kažkokių antrininkų nesusiorganizuosim, kad iškiltų toks klausimas. Pagaliau, na, kabinete busim be kaukių turbūt, jeigu jau kalbėsim nuotoliniu būdu, o svarbiausia čia juk yra balsavimas, o balsavimas kol kas paliekamas tradicinis.